Sveiki, čia vlogas numeris 67. Vakar nusipirkau dviratį, atsinaujinau savo 15 metų senumo dviratuką į 2 metų senumo dviratuką. Irgi naudotą pirkau, aš ne oligarchas, naujo neįperku. Ir šiandien važiuosiu į varžybas. Blokada, solo varžybas, kur visi važiuoja atskirai. Matuojamas laikas ir kas geriausia laiką įveža, tas laimi. Galima važiuoti iki lapkričio 22 dienos neribotą kiekį bandymų. Geriausias laikas valanda 17 kol kas. Blogiausias 3 valandos 1 minutę. Mano tikslas tilpti 3 valandas. Neturiu aukštų tikslų. Noriu išgyvent. Noriu finišuot, noriu nemirti, nekrist, ne... nesusigadint galvos, nesusigadint dviračio ir, nu, išgyventi. Čia yra išgyvenimo varžybos man. Nu, tai žiūrėsim, kaip seksis. Nu jo, su kameros tvirtinimu ir kampu tai žiauriai prašoviau. Čia reikėtų atkreipdėmėsi, kad vos startavus mano širdies ritmas jau virš 665. Tai čia turbūt nėra labai geras ženklas. Kaip ir aišku, kodėl man po to buvo labai sunku. Jau 180 dūžių per minutę. Super! Nu tai taip ir varom va, toliau. 170 plus. Nu, vat blogiausia būtų čionais neatsisekt pedalų man dabar. Eik, tu šik, tu užvažiuosi. Ai, ne. Nu, bet neblogai, pusė. Ai, rimtai jie, ne status dar įmanoma. Pasiekus 5,5 kilometrus. Man jau labai sunku. Ne kažką. Širdies ritmas 1,7,4 dabar. Čia va matos duobė po kairę. Ne, tai aišku, su galiniu ratu ir įkritau. Nu, per bėgius, tai aš persivesiu. Ir ne todėl, kad pavargęs, o todėl, kad aš kultūringas. Nu jo. Tai daro to. Man patiko, nes pasak laiko, tai nereikia toli važiuot. Biškį pakalė ir jau ramas važiai namo. Nu, načiart. An kiek man dar trūksta. Peršoksi. Jis ten sako, jeigu sugadins Modestos dviratį, tai bus jam. Čia su žmonos dviračiu dėti. Dviratį, tai dviratį galva. Kaip susidauštum. Dantis išsimuštum. Modesta dar piktesnė būtų. Atsargiai. Žie, kaip apeksą paėmiau. Čia. Aš suprantu, kad videokė atrodo, kad ten labai paprasta nuvažiuot, bet aš vos kojom nusileidau tenais. Kaip nuvažiuot? Eina šikt. Šia tau. Aš uždusęs.
tu šnekėk. Labai sunku. Ne, normaliai. Kiek kartų manęs laukiai? Ant rankų suskaičiuotum. Per 10 km ant rankų suskaičiuotum. Ne, daug, viskas normaliai. Bet va, kaip sakiau, supratau, kai jeigu neribotų manęs mano jėgos ir ištvermė, tai būtų labai smagu. Nu, smagi trasa, smagu važiuot, tik neužtenka energijos. Reik treniruotis. Kaip sakiau, šok nuo tilto. Šita atkarpa sukėlė man daug labai neigiamų emocijų ir išreiškiau jas keiksmais. Ar pakėlė? Pakėlė. Aš vos šnekėt galiu, man sunku, kvepuoju, jis ten apie arbatėlę šneka kažką. Neturi aliumininės kepurės. Nuo 5G apsisaugot. 5G? Nu negal, bet... bet įtariu atspindi. Vėžį galima pasigaut. Nieko. 20 km numynė. Valio. Liko dar mažiau nei pusė. Tai jau gerai. Easy. Taip ir sekas. Liko 5 km. Aš suprantu, kad čia nesimato, bet čia elevationas toks didelis, kaip pakiltis Tauro kalną. Čia taip statu buvo. Opa! Užmyniau. Nesitikėjau. Oi, šikt. Įveikia. Su juoduoju riteriu. Kuo vardu juodasis riteris? Koks? Tomas. Tomas. Finišas pasiektas. Jau gerai. Nu, man čia išbandymas buvo šiaip. Nelabai. Nesu aš taip dar gerai pasiruošęs. Varžybinė ta trasa gavos 2 valandos 36 minutės. Tai... planą tilpt į 3 valandas aš įvykdžiau. Va tuo ir džiaugiuosi. 3 valandas mane tenkina. Bet pavargau. Vienas sunkiausių, turbūt sunkiausias mano išvažiavimas. Varau pas brolį į svečius, nes toletas arčiau. Tai va, gera buvo diena. Viso gero, vlogas baigtas.